niekaip neįtakoja tos kūrybos, kuri yra sukurta iš tavo aukštesniojo aš ir kuri neišvengiamai tave veda į tavo svajonių gyvenimą. Ir kaip jau nekartą sakiau, kad iš tiesų laikas yra iliuzija, laikas neegzistuoja, yra tik dabar, yra tik dabartinis momentas, nėra praeities, nėra ateities, yra tik dabar ir visos galimos galimybės, visi galimi variantai kvantinio lauko egzistuoja jau dabar šitame momente ir jau dabar jie tau yra pasiekiami. Tau tereikia nusijimti filtrą. Nusijimti ribojančių įsitikinimų filtrą, nusijimti filtrą įsitikinimų, kas įsitikinai, kad tu esi ir koks yra tavo gyvenimas ir kaip tau vyksta dalykai. Nuspręsti, tu turi laisvą valią, tu gali nuspręsti šitame momente, kad tu esi visai kita versija. Tu gali nuspręsti šitame momente, kad tu nebenori kažko kurti arba kad tu kaip tik nori kažką kurti. Visa tai, ką tu matai prieš savo akis, nėra tikra. Tavo užduotis yra išmokti nereaguoti į išorinės aplinkybės, nepaisant to, per ką dabar eini. Nesitapatinti su išoriniam aplinkybėm, nesitapatinti su materija, nesitapatinti su kūnu. Tu esi multidimensinė būtybė, tu esi kūrėjas, tu esi visata patirianti save per save. Ir net ne tavo kūne yra tavo siela, bet tavo kūnas yra tavo sieloje. Tai yra tos multidimensinės būtybės, to aukštesniojo aš, to tavęs išraiška. Materinė išraiška. Tai yra tik mažas fragmentas. Ir tu gali nuspręsti, kaip tas fragmentas atrodys ir kaip tas fragmentas elgsis ir ką tas fragmentas turės. Viskas yra pasiekiama tau jau dabar. Jau šitame momente. Tau te reikia nuspręsti. Tu turi prisiminti, kad tu turi laisvą valią šitoj žemėj. Tu tai pamiršai, kad tu turi laisvą valią. Tu nesi auka, tu nesi aplinkybių auka. Tu esi kūrėjas. Viskas yra tavo kūryba. Viskas, absoliučiai viskas yra tavo kūryba. Ir viskas veikia tavo naudai. Kad ir kaip žmogiškom, žemiškom akim tai gali atrodyti nesąmonė. Kad ir kaip žmogiškom, žemiškom akim tai gali atrodyti skausminga. Kad ir kaip gali atrodyti, kad tai nėra tai, ko tu nori. Tavo ego kuria tau iliuziją, ko tu nori ar nenori. Tu turi susijungti, prisiminti tiksliau, kad tu esi tavo aukštesnioji versija jau dabar. Ir leisti aukštesniai versijai vairuoti tavo gyvenimą. Visos galimybės, visa gausa, viskas tau prieinama jau dabar. Ir tave sakykime, nuo to skiria tik tavo perspektyva, tik tavo suvokimas, tik tavo